Kas su jūsų? Ale, kad nežinot, kada įleis. Kad... Tai va dabar gaisrininkai po vieną brigadom gyventoje pasims ir leis įeiti. Tai čia reikia laukti. Čia reikia laukti ir pasakys. Dabar ten dirba, kur jūsų laiptinė buvo? Kur šoninė? Pirma, va ta. Ne ten, kur gaisras buvo. Ne ten, kur. Nu tai ten bus paprasčiau. Ten. Bet mano pirmam aukštė. Tik laptelis pakyli ir tiesiai. Gerai, tai ten turėtų leisti įeiti jums. Nesudegę ten yra, ne? Centri, liktai ne. Langai neišdaužyti, liktai buvo vakar dar vakar. Tai įeisit šiandien pasimsit reikiamus dokumentus? Pinigėlių, pinigėlių, kokius pasą, kortelę ir šitą. Ir viskas. O tada paliksit savo kontaktus ir kiekvieną dieną, jeigu reikės, su jumis susisiekti. Ir tada maisto pas mane privaryta šaldytuvas. Kažkaip visgi pasmirs. Nu, negaliu pasakyti, ar maistą leis pasimt, čia žinot, pirmiausia. Ten daug laiko nebus. Ten daug laiko nebus, tik būtiniausius reikalus. Pasą, pinigus, vaistus, jeigu vartuoti. Ir tada viskas eina, nes namas nesaugus, nedaug dieve dar kažkas padės. Tai šitą aš jums palieku, turėkit kišenį, pasiskaitykit ir skambinkit.